krepšininkai vis tik pradeda stengtis galbūt ir kiek labiau nei jų prašo prieš rungtynes, prieš tokio pobūdžio rungtynes komandų vyriausiai treneriai. 7 kartą tritaškių nubausti varžovų nepavyksta. Ir matau, jog Želko Bradovičius netrukus į aikštelę turėtų įleisti ir komandos pagrindinį vidurio polėje Vladę Divacą. Nuo Dežanas Bodiroga pajutęs 65 ir 97 metų Europos pirmenybės, o po to štai šį sugrįžimą apvainikuodami dar ir aukso medaliu iškovotų pasaulio pirmenybėse Atenuose. Dežanas Bodiroga nepaliauja aiškinti su rungtynių arbitrais dėl jo nuomonė neskiriamų pražangų lietuolių Jugoslavijos krepšininkai. Kadangi Vladė Divacas, nepaisant 2 m 12 cm ūgio, gali labai sėkmingai žaisti ir greitame kontrpuoliame. Laiką visą pirmąjį kėlinį pirmauja Lietuvos komanda, žaidžianti kaip ir Jugoslavijos ekipa laisvai, pasitikėdama savimi. Atviras, greitas ir gražus krepšinis. Ir dabar jau skubai prieki Karnišovas ir Maskaliūnas. Karnišovas, puldamas krepšį, prasižengia Artūras Karnišo. Vėl Tamuševičius su kamuoliu. Perdumas Danilovičiai ir Danilovičiaus niekas nedengia. Ir labai blogai, kad nedengia, nes Danilovičius dar kartą įsūdo vieną tolimą metimą. Dar vienas jie 30-60-52. Rungtynės, arba tiksliau sakant, galima sakyti savotišką lengvą treniruotę prieš Ukrainos komandą. Danilovičius, gražus reidas, kurio taip ir nepabando sustabdyti ne vienas iš grįžtančių prie savojo krepšio lietuvių. 60-54 ir dabar minutės per trūkį. Taip galima pakomentuoti štai šį jo įspūdingą dėjimą. Danilovičius, vėl gražus reidas, sugeba pakabėti ore šiek tiek ilgiau. 9 minutės iki kėlinio pabaigos, 9 taškų skirtumas. Danilovičius atsakymas taip pat taiklus, Predragas Danilovičius. 69-63 ir tai yra 15-asis. Yra beveik užpildyta, tai yra beveik 4000 žiūrovų stebi, kaip pasaulio čempionai žaidžia draugiškas. Vis dar taip vadinkim šias rungtynes su Lietuvos rinktinė.